Best words going to the players. Congratulations. That's for me. I'm really proud of them, because we had 2 days ago tough game. We have some also problems physical, and they really show great character today and big fight, and they give really good game, and I think good present to our fans for the upcoming days, and that's all. Komentuodamas šias rungtynes, treneris visų pirma išreiškė visus gražiausius žodžius savo komandos žaidėjams, padėkojo jiems už tai, kad nepaisant to, kad prieš dvi dienas buvo žaidžiamos sunkios rungtynės, pareikalavusios daug jėgų, bet žaidėjai šias rungtynes atėjo su didelė energija ir padovanojo visiems tūnos ir galiams gražią pergalę artėjančių naujų metų progą. Coach Evaldas Šaulys in the first half was unstoppable. What about his performance? Evaldas is doing fine. He really practiced well, and you know, it was a matter of the time when he's gonna start to make the shots. So I'm very happy about him. I'm very happy also about Ryan Taylor, that he hits also very good shots today. But in general, I would not underline anyone, any player, because I think that the team was really, really all of them great, and they did a great job. So one more time, congratulations. Klausimas buvo apie Evaldą Šaulį, kuris pirmoje rungtynių dalyje dominavo, surinkęs net 28 naudingumo balus. Treneris atsakė, kad na, treniruotis jis mato Evaldo darbą ir jam tai buvo tik tai laiko klausimas, kada Evaldas pradės žaisti geras rungtynes. Taip pat treneris išskyrė ir Ryaną Taylorą, kuris sužaidė taip pat puikias rungtynes, bet iš esmės treneris sakė, kad nenorėtų išaukštinti kažkurio iš žaidėjų ir minėjo, kad tai yra komandinė pergalė. Ivan Vranješ didn't play today. What happened to him, and when he will come back? He twisted his ankle in a game against Ritas, so it was very painful for him. It was decision today not to play. We had a very short rotation without him as well, so that's even more give, let's say, good words to the teammates that they react well, that step up and really did great job. Klausimas buvo apie Ivaną Vranešą, kuris šį vakarą nerungtyniavo, kokia yra jo situacija. Treneris sakė, kad Ivanas pasitempė čiurną rungtynėse su Vilniaus rytu, dėl to rotacija sumažėjo ir turėjo pasitempti kiti žaidėjai, bet treneris liko patenkintus tuo, kaip sureagavo komanda ir kaip pakeitė iškritusi Ivaną. Okay, thank you, coach. One more thing, I would like to wish everybody happy new year. First of all, good health, happiness, that the year is better than this year, so one more time for all people. Ir aš baigdamas savo kalbą, treneris visus pasveikino su artėjančiais naujaisiais metais, palinkėjo sveikatos ir kad artėjantys metai būtų geresni nei buvo. Labas vakaras su praėjusiam šventėm ir su ateinančiais naujais metais visus žiūrovus, o mes po švenčių kaip ir negrįžę dar. Šiandien tikrai labai blogos rungtynės. Jau nekalbu vieną apie antrą patį kėlinį, kur beviltiškai pralaimėta, bet ir iš vis nelabai gerų momentų yra šios dienos rungtynėse, tai atsiprašom savo gerbėjų dėl tokio prasto žaidimo. Antrasis šių rungtynių kėlinys turbūt ir tapo kertinis, 38-14, toks buvo jo rezultatas. Kas ten įvyko to kėlinio metu, kas taip neveikia, kad taip skaudžiai? Taip, pirmiausia gynyba, 38 taškai praleisti, o jeigu apie detalės, tai iš visur gavom tiek tritaškius, gavom atkovotus kamulius, prasižengėm prie bonuso situacijos neleistinose vietose, gavom taškus po mes įmetam, iškart gaunam atgal. Tai jeigu taip, tai iš tikrųjų iš visų pozicijų gavom tiek baudos aikšteliai, bijau pamiloti, kiek ten buvo iš 17, 15 ar 14 po dviejų kelnių pataikyta dvitaškių Juventus, o tai metai iš eilutės, be jokio pasipriešinimo, tai sakau, tas labai blogas vaizdas šiandien. Evaldas Šaulys pirmoje rungtynių pusėje atrodė kaip visiškai nesustabdomas, 28 beros naudingumo balai buvo jau po dviejų kelinių, kas nepavyko stabdant jį ir... Tai pražangos, prasižengėm prieš jį, jo prasiveržimus į dešinę pusę, ten man teisėjai sako, kad ten mes labai kontaktavom apačioj, tai stumimo būdu, tai nežinau, reikės pasižiūrėti video, bet neradom jokių
Ne tai, kad priešnodžių, tavusme, nesilaikėm savo taisyklių, kai nesilaikai taisyklių, tai leidi į vidurį, leidi metiką mesti, tai padedi nuo stiprios pusės, kur mes to niekad nedarom. Nu, yra daug problemų. Suprantama, kad sunkios rungtynės, turbūt sunku rasti kažką pozityvaus, bet ar tokiose rungtynėse iš savo komandos žaidimo kažkokių teigiamų dalykų išsinešat šį vakarą? Nei vieno.